vasaros atostogų metu kiekvienas rytas beveik prasidėdavo man čia, bėgdavau krosus, nežinau, visą pušyną su išlaksysiu, tikrai tie sprintai, visą kitą aš nelabai mėgdavau, bet aišku, jos darydavau, nes yra labai naudingi, tai priežastis, dėl ko aš turiu dabar tokį greitį, manau, ir yra tas laikas, kurį aš praleidau šitą miesto pušynę. Kauno Žalgirio komandos vikrusis gynėjas Lukas Lekavičius yra puikiausias pavyzdys, kaip sunkus darbas ir dar didesnis troškimas išpildo visas svajones. 1,80 m ūgio gynėjo nesudomino Jungtinių Amerikos valstijų mokyklų vilionės, nepalaužė ir nesėkmingą sezoną Žalgirio klube, po kurio žaidėjas nebesulaukė rinktinės trenerio dėmesio. Valingas ir užsispyrę žemaitis po kiekvienos nesėkmės užsidarydavo sporto salėje ir tobulindavo savo žaidimą. O šį sezoną rungtyniavo geriausiai karjeroje. Tačiau viskas iš pradžių. Lekavičius gimė ir užaugo Šilalėje, kurioje gyvena kiek daugiau nei 6000 gyventojų. Ten nedidelio ūgio vaikinas ir gavo krepšinio pradmenis, o šią sporto šaką jį užkrėtė 10 metų vyresnis brolis Linas. Na, krepšinį pradėjau žaisti turbūt dėl brolio, nes brolis buvo krepšininkas. Pradėjau lankyti sporto mokyklą, kaip ir visi vaikai, buvo 6 metai galbūt. Eidavau į sporto mokyklą metais vyresnių, aš žaisdavau prieš vyresnius ir lauko aikšteliai prieš draugus vyresnius. Tai tas, manau, į naudą išėjo man. Lekavičius prisiminė, kad kasdien po 1,5 valandos trukdavusių pratybų krepšinio mokykloje, jį su draugais laiką leisdavo lauko aikštelėse. Kai grįžtų iš Kauno, visada užsuku čia, ar tai pamėtin trumpam, ar šiaip atvažiuoju, nes tikrai čia esu praleidęs labai daug laiko, kai buvau mažas. Pagrindinė vieta turbūt, kur aš užaugau, nes, nu, aišku, būdavo sporto mokykloj, bet ten, žino, treniruotės 1–1,5 valandos. Bet čia vasarom praleisdavau, nežinau, nuo 5–8 valandų, praktiškai visą dieną. Mama net ateidavo parsivesti kartais, tai buvau užsispyręs tuo laiku, atsimenu, kai buvau mažas, buvau, nežinau, išskirtinis vaikas turbūt. Nežinau, visiems vaikam rūpėdavo galbūt kiti dalykai, ten jau pirmieji išėjimai į miestą, tie pirmieji tokie, penktadienio vakarą jau kartais išeidavo kažkur draugai. Aš visą laiką būdavau čia, aš praleisdavau čia visą laiką savo. Ypatingai neišsiskyrė ten iš visų. Buvo mažiausias grupėje darbštus, nemėgsta dėjoti, buvo nykščio susilaužęs. Komandas vaikinai, aiškint, trenerį Lūko yra blogai. Važiuojam į varžybas autobuse, klausiu Lukai, kaip sveikatas, kaip, gal traumas, gal kas skauda. Ne, man nieks neskauda, slepia viską. Nu, ambicingas, jeigu neįmėti baudos, ką nors pasiliek po treniruočio, tai gauni išvaryti. Viskas, baigiam. Augdamas Šilalėje, Lukas matė vyresnio brolio kelią, kuris, būdamas 15 metų, pasirinko karjerą JAV. Galvodavau, kad skrisiu į Ameriką, nes brolis savo kelią tokį pasirinko Amerikoje. Jisai skrido, būdamas 15 metų galbūt, tai galvodavau, kad ir aš taip pat pasirinksiu tokį pat kelią, bet nežinau, brolis kažkaip ir pasakė, geriau lik čia, bandyk čia kažką pasiekti Lietuvoje, tai taip ir nusprendžiau. Gimta Šilalė, Lukas Lekavičius nusprendė, kaip ir brolis, palikti 15. Rungtyniavome prieš Sabonio krepšinio mokyklą vienas rungtynės, mane pastebėjo, pasikvietė žaisti į Kauną. Kaune Lekavičius prisijungė prie Sabonio krepšinio centro 1994 m. gimusių vaikinų komandos, kurią treniravo olimpinis prizininkas Arūnas Visockas. Įspūdingiausias pasirodymas buvo 2010–2011 m. sezone, kai Sabonio krepšinio centro auklėtiniai laimėjo ne tik savo metų čempionatą, tačiau ir metais vyresnių vaikinų pirmenybės. Baigė Sabonio krepšinio centrą, Lekavičius išliko Žalgirio piramidėje ir tapo Žalgiris 2 komandos nariu, bei debiutavo nacionalinėje krepšinio lygoje. Praktiškai gyveni krepšinio salėje, nes viskas arti, tikrai sąlygos jaunam žmogui tobulėti čia yra idealios. Pirmas rungtynės pagrindinėje Lietuvos komandoje Lekavičius sužaidė 2013–2014 m. sezone, o jau kitais metais tapo pilnateisiu šios ekipos nariu. Nuo to laiko Luko ranką papuošė 3 LKL čempionų žiedai, o 2015 m. jis tapo ir Lietuvos vyrų rinktinės nariu, bei tapo Europos čempionato sidabro laimėtoju. Tai kokia ta sėkmės paslaptis? Nuo pat pradžių eiti į sporto mokyklą savo mažame miestelėje, tai aišku, jau būnant 15 metų jau privaloma tikrai kažkur išvykti, kur tave galėtų pastebėti kažkas ir taip galėtum vis kilti aukštyn. Po puikaus sezono Žalgiryje Lekavičius ir vėl sulaukė rinktinės trenerių dėmesio. Gynėjai pastebėjo Dainius Adomaitis, kuris į žaidėją įtraukė į kandidatų sąrašą. Atrodo, gyvenimas gynėjų šypsosi, tačiau ar jis nesigailiai nepasukęs brolio pėdomis ir nebandęs laimės JAV? Tai žaidžiu geriausiai Lietuvos komandai, tai tikrai nesigailiu.